stop juostos maršrutas numeris 20. Maisto pramonė. Elisbergas suprojektavo tą šaldytuvą su tokiais trikampiais frontonais. Pavadinimas pats įdomiausias tai buvo Skilandis. Aš labai abejoju, ar kas čia su dideliu malonumu pirktų kokius nors lašinius už kokius 20 eurų. Lietuva labiau mokėjo gaminti gerą produktą, negu jį reklamuoti. Stop juosta šeštadienį, 19 val. Per LRT kultūrą.